Šį puikų vakarą Valdovų rūmų kieme LNOBT festivalio trečia diena ir baleto gala su Lietuvos ir užsienio baleto žvaigždėmis. Kaipgi vyksta pasiruošimas? Jis jau gal, sakykim, įvyko per vakar, per užvakar, o kaip čia viskas įvyks, ant kiek sklandžiai, kiek gražiai, tikiu, kad bus aišku viskas tvarkoj, tai mes pamatysim vakare. Ar didelis iššūkis yra diriguoti skirtingus galo koncerto numerius? Visada yra iššūkis diriguoti baletui ir čia aišku galbūt iššūkis mūsų tai pirmai dalyje ir būtent orkestrui yra tai, kad mes turim daug solistų šito iš orkestro programai. Tai turim ir čelės numerį solo, turim ir fortepijonas turi netgi tris solinius numerius šitai programai. Tai yra iššūkis, aišku. Olesia, tau teko tikrai įvairiose pasaulio šalyse šokti įvairiose scenose. Norėjau tavęs paklausti, ar didelis iššūkis yra šokti mūsų šioje netradicinėje scenoje? Visada labai džiugosi, kad mes turim tokią festivalis LNTOP Open ir dabar mes turim nuostabiausią galą koncertą su pasaulinės žvaigždėmis ir irgi trečią veiksmą iš baleto šešėliai, čia tokia tikriausia klasika ir man visada labai malonu šokti šitoje scenoje ir visada aš labai džiugosi, kad aš turiu galimybę būti čia, šokti čia ir po atvirumi dangumi šokti toks klasikinis šedevras. Tai visada labai labai malonu ir visada lauksiu šį pasirodymą. Ačiū, Olesia, sėkmės tau šį vakarą. Ar didesnis jaudulys šokti tokioje netradicinėje scenoje negu mūsų operos ir baleto teatro scenoje? Man jaudulys kas kartą, kur beičiau į sceną, kokia be būtų scena, jaudulys visada yra, tai neišskirčiau vien sąlygų. Ačiū, Kristina, sėkmės tau šį vakarą. Matome, jau renkasi žiūrovai ir man atrodo, kad tai yra tikri baleto gerbėjai. Labai malonu matyti jūs šį vakarą mūsų festivalyje. Norėjom paklausti, ar pasilgote baleto? Baletas yra va čia mano širdy. Ir jo neįmanoma nepasilgti. Tai tiesiog aš gyvenu tuo. Visai nežiūrint tai, kad ir ne teatre, kad jau baigėsi ta karjera. Bet aš kiekvienu artistu, tie, kurį pažinojau, su kuriais kartu dirbau, jie man yra labai brangus ir man tiesiog aš negaliu pamiršti to. Aš to gyvenu. Dar sunku tai pamiršti ir jaučiu, kad iki gyvenimo pabaigos nepamiršiu. Patikėk manim. Norėjau paklausti, ko tikitės iš šio vakaro? Iš ties šis festivalis yra nuostabus. Mane labai domina apskritai opera ir baletas. Tai aš labai tikiuosi gerų įspūdžių. Juolab, kad žinau, programa yra, tai yra patys įdomiausi fragmentai iš Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro spektaklių. Tai labai laukiu. Tai kaip suprantu, jūs pasilgote baletą? Taip, žinoma. O jūs sceną išvysim šią vakarą? Aš dėjau šiandien kitą mamplua. Mamplua. Irgi neblogas labai. Ačiū jums labai, gero vakaro. Aš tai tikiuosi grožio, nes nieko gražiau už baletą iš tikrųjų nėra. Nu, tai yra sielo šventė. Kai žmonės šoka ne tik kojomis, šoka kūnu, širdim, akim, šypsena, viskuo. Jūs šitą žinote. Tikiuosi grožio ir, aišku, savaime didelio dvasinio, moralinio pasitenkinimo. Apskritai, šiame teatre aš visada tai gaunu. Tai yra pats mylimiausias mano teatras. Aš turbūt baletą myliu labiau negu operą. Tai iš tikrųjų ačiū atlikėjams, baleto artistams už tą tikrai aukštos kokybės meną kūrimą Lietuvoje. Labas, Olga, labai malonu tave matyti. Ar pasilgai baleto? Tikrai taip. Tikrai taip. Labai laukiu šitos šventės. Tikiuosi, kad tai taps labai gražia tradicija. Linkiu artistams didžiausios sėkmės ir ypač laukiu šešėlių. Labai myliu visus. Operos ir baleto teatras visada parodo labai aukštą kultūros ir iš vis lygį. Tai manau, kad lūkesčiai tai tikrai išsipildys ir kad spektaklis bus nuostabus. Tikimės labai gero, gražaus vakaro. Aš taip pat galvoju, kad šiandien bus kažkas tai nuostabus. Tai tikiuosi, kad antroji daly bus kažkoks tai labai surprizas didelis. Tai iš tikrųjų visa publika Lietuvos ir Vilniaus ypatingai labai pasilgus Lietuvos baleto. Tai manau, kad bet kokia atveju bus labai gera matyti Lietuvos baletą. Ar pasilgote baleto? O nieko taip nepasilgom kaip baleto, dėl to ir atėjom. Tikimės to jausmo, kuris yra tada, kai tu žiūri šokį.
kai tu žiūri klasikinį baletą ir tos visos estetikos elegancijos. Kokie jūsų įspūdžiai po pirmo veiksmo? Nu, labai įspūdžiai malonus, labai įvairūs šokėjai, labai įvairi programa. Labai šauniai visi pasirodė. Man atrodo, parodė viską, ką jie geriausiai darė, ką šoko. Antrąjį dalį pamatysime klasiką, o pirmoji dalį mes turime tikrai puikiai šokančią šiuolaikinį baletą, šiuolaikinį šokį. Atsiranda nuostabių choreografų, kurių choreografiją jau galima rodyti ir kuri yra lietuviška choreografija ir jinai dvelkia na, aktualiją, dvelkia šių dienų estetiką. Taigi puikus įspūdžiai, puikus galo koncertas, pirmo dalis nuostabi, laukiam antros, tai prasidės Bajaderės spektaklio šešėlių veiksmas, tai va, tai aš net nebijoju, kad bus viskas fantastiškai, kaip ir pirmoje dalyje. Labai ačiū, gero vakaro. Baleto galo koncertas baigėsi. Susitiksime Liepos 4 dieną, čia Valdovų rūmuose, mūsų laukiama skani opera Kaimo garbė.